pirmąją dieną buvo treniruotės ir kvalifikacija. Turėjome kažkur 6-9 važiavimus treniruočių ir po to 2 kvalifikacijos. Trasa pakankamai įspūdinga, tas tiltas iš tikrųjų nėra toks baisus, kaip visiems atrodė pradžiai. Jis iš tikrųjų yra visai paprastai paimamas ir galima tiek vienos, tiek kitos sienos arti važiuoti. O turbūt baisiausia dalis yra, kai reikia gerai įsibėgėjus įvažiuojant į tilpą stipriai stabdyti, nes kitaip gali į sieną arba atsitrenkti, arba važiuoti tolin. Pirmą dieną visiškai man nesivažiavo, sakyčiau, ir suvažiavome kvalifikaciją tik 30 vietą. Tačiau džiaugiamės, kai pamatėm prieš ką važiuosim, tai Luke Fink iš Australijos. Visi žinoma jo bijo ir mes patys jo bijojom skaityk, nes jis vienas geriausių čia vairuotojų, labai agresyvus. Bet buvo tik vienas variantas – atiduoti viską, ką galiu per kovą ir taip laimėti nebent, bet iš tikrųjų nesitikėjome pergalės, tačiau važiavimuose padariau viską, ką galėjau ir laimėjome. Lietuvių vairuotojai dažniausiai važiuoja atsargiai toli nuo sienų, gaili automobilio savo, gaili technikos. Šie Drift All Stars dalyviai, jie mina kiek gali ir kol jie nepalies tavo durų, kol nepalies bloko, tai turbūt jie tai skaitys kaip blogą važiavimą. Per treniruotės teko su keliais lietuviais susikabinti, bet visą tai atsiperka tik tai stiklo pluošto lūžimu ir brėžimais, nieko rimto. O per pirmą porinį visą galą sudaužiau, bet viską atitiesinam greitai ir toliau važiavom. Galas visas lengvai deformuojasi, o po juo yra vamzdis lankų išlenktas, kad sugertų jau stipresnius smūgius, kurie apsaugotų turbiną. Tai jisai šiek tiek sulinko pas smūgį į sieną ir taip sugerė tą smūgį ir viską išsaugo. Galėjome tęsti varžybas be jokių problemų. Antroji pora prištimas į mišką, dėja dėl patirties gal ko pritrūko ir pralaimėjau, nusileidau.